Šiaip geriausi pusryčiai burgeris. Bet ko dėl komentatorių nepadarys? Galėčiau ir veganas būti. Mezon internetas neribotas, kaip ir tavo norai. Geriausi pasiūlymai mezon.lt. Sport.lt. Didžiausia sporto įrangos parduotuvė Lietuvoje. Žalia giria. Gyvybė iš Lietuvos gelmių. Peace.
vakaras, gerbėmėjai Delfi TV transliacijų žiūrovai, mes esame Vilniuje. Labas vakaras, gerbėmėjai Delfi TV transliacijų žiūrovai, mes esame Vilniuje ir čia visai netrukus prasidės Europos stalo teniso moterų komandinio čempionato atrankos turnyro varžybos. Stebėsime G grupės dvikovą tarp Lietuvos ir Čekijos moterų rinktinių. Ir šią transliaciją kartu su manimi sporto komentatoriumi Ryčiu Kazlausku man padės stebėti ir Lietuvos jaunučių vienetų varžybų čempionas, taip pat ir mišriųjų dvejetų čempionas Tonetas Domeika. Labas vakaras, Tonetai. Labas vakaras. Na ir Lietuva bei Čekija kartą šios rinktinės jau buvo susitikusios Čekijoje rugsėjo 27-ąją dieną. Tąsyk Čekijas nugalėjo Lietuvaitės kovoje iki trijų setų pergalių 3-2. Pergalės iškovojo mūsų Rūta Paškauskinė, taip pat iškovojo ji dar vieną pergalę, tai buvo dvi vienintelės mūsų pergalės tame mače ir deja patirti trys pralaimėjimai lėmė, kad būtent Čekės įsirašė pergalę. Na ir pirmoji šios dienos dvikova, matysime kovą tarp Eglės Stuckytės ir tarp Katerinos Tomanovskos. Taip, Katerinos Tomanovskos, 21 metų sportininkės, 190 vieta reitinge. Eglė savo ruoštų reitingė užima 232 vietą. Ir Tomanovskos nebuvo tąsyk dvikovoje Čekijoje, kurioje lietuvaitės nusileido varžovėms. Na, to netai, ko tu iš esmės tikiesi iš šio mačo tarp Lietuvos ir Čekijos rinktinių? Labai gaila, kad sužinojome, kad mūsų lyderė Rūta Paškauskinė negalės startuoti dėl ligos ir labai apmaudu iš tikrųjų, bet tikėkime, kad Eglė Stuckytė parodys, ką gali ir tikimės iš Eglės dviejų taškų šiame mače, nes kitaip, tai manau, kad gali ir Lietuva ir nusileisti. Būkim realistai, ar ne? Na, iš tikrųjų, būtų labai sunku be Rūtos Paškauskinės. 39 metų sportininkė, 112 vieta pasaulinėme moterų reitinge. Rūta deja serga jau visą savaitę, nors ji ir yra čia Vilniuje ir stebi. Na, sakykime taip, dabar ir savo treniruojamos rinktinės pasirodymą, kadangi ji yra žaidžiančioji trenerė, tačiau šiandien Rūta tikrai nepasirodys prie stalo teniso stalo ir tikrai negins Lietuvos garbės. Bent jau tokia yra iš ankstinė informacija, kurią mes turime. Na, o mes žinoma lauksime sėkmingos Eglės Stuckytės kovos. Taip pat galima priminti, kad šiandieną Lietuvos rinktinėje žais ir Ugnė Baskutytė, 22 metų kaunietė, 495 vieta reitingė, na ir mūsų jauniausioji rinktinės žaidėja Kornelija Ryliškytė, kuriai viso labo 13 metų, Vilnietė, 479 vieta reitingė. Na, galime žiūrėti ir šviesiai pusę, ar ne? Tonetai, tokios jaunos sportininkės kaip Kornelija ar Ugnė įgaus neįkainojamos patirties. Manau, kad Kornelija Ryliškytė įgaus neįkainojamą patirtį, nes tokių metų žaisti tokio aukšto rango varžybose ir su tokia pajėgė rinktinė kaip Čekija, tai tikrai labai, labai daug ką reikš jau mūsų jaunai sportininkai, jaunai talentai. Na, o tas nekokių naujienų sąrašas iš esmės yra dargi netgi ilgesnis negu apie tai, ką mes kalbėjome dėl Rūtos Paškauskinės. Iveta Vacenovska šiandien atvyko į Lietuvą, atvyko su savo rinktinė į Vilnių ir varžysis, o tai yra 63-ąją vietą pasaulinėme moterų stalo teniso reitinge užimanti sportininkė, kurios nematėme mačia Čekijoje, ji pakeis Čekijoje besivaržiusią su lietuvėmis Renata Stripkova. Taigi Renata Stripkova, kuri tuo metu buvo na, viena iš paskutinių šimtukė pasaulinėme, ją pakeis netgi aukštesnė vieta šimtukė turinti Taip, žaidėją. Matėme, kad Čekijos rinktinė gan stiprinosi ir tikėjosi atvykti ir stipriai pakovoti su Lietuvos rinktinė, nes Čekijoje sužaidė 3-2 ir tiesiog jie labai stiprinosi, bet kadangi mūsų Rūta Paškauskinė dabar iškrito iš rinktinės dėl ligos ir matysime, ką matysime. Dabar prasideda mačas Eglė Stuckytė prieš Tomanovską. Taip. Katerina Tomanovska. Pirmoji servų Eglė laimi tašką. Galime labai trumpai prisiminti, kaip Eglė sekėsi tąsyk rungtyniauti prieš Čekės. Eglė rezultatu 3-0 nusileido Danai Čechovai, kurios nėra čia Vilniuje. Tai buvo vienintelė Eglės dvikova tąsyk Čekijoje vykusiose varžybose. O kol kas čia 2-1 pirmauja Stuckytė. 2-2 rezultatą lygina Katerina Tomanovska. Na, to netai tu esi laimėjęs ir Lietuvos mišrių dvejetų varžybas su Eglės Stuckytė. Taip, 2013 metais mes nugalėjome.
mūsų tikrai pakankamai geras, neblogas dvejetas ir tikėkime, kad ir šiais metais mes taip pat startuosime su savo dvejetu ir bandysime kovoti dėl aukščiausią vietą Lietuvos čempionate. Na, kokia iš esmės yra žaidėja, Eglė, tavo galva? Eglė iš tiesų yra aukšto rango žaidėja Lietuvos mastu ir puiki partneriai, ir puiki treniruočių partneriai. Ir tikrai pastaruoju metu rodo neblogą žaidimą ir manau, kad šioje kovoje, kas liečia žaidžiant su Čekė, manau, kad jinai pakovos. Taip, reitingė, priminsime, Čekė užima 190 vietą berod. Taip, ir Lenkė Eglė, kur yra 232, tačiau na, ta reitingo vieta nėra tokia drastiškai skirtinga, kokia galėtų iš pirmo žvilgsnio atrodyti, taigi nenurašykime Eglės, tikėkime jos geros kovos, nors kol kas Čekė ir toliau vienu kitų taškelių yra priekyje. Kol kas pirmasis setas ir vyksta tokios, gan vat, matome klaidelės. Kol apsišlifuos abi dvi sportininkas, tai vat matome dėja klysta Eglė daugiau negu Čekė. Tokia žvalgyba, ar ne, taip. Tikintis atrasti silpnesnių vietų vėliosnėse setuose, taip. Galbūt išnaudoti tas klaidas. Kaip ir dabar matome, kad vat Čekė pramušo aukštą kamulį, kurį galėjo pataikyti. Na, dar viena klaidelė. Dar viena klaidelė ir to pasiekoje 7-5. Na, tikėkime, pavyks sustiguoti savo žaidimą Eglį Stuckytį. Kol kas Katerina Tomanovska gali džiaugtis, kad Eglė dovanoja tokių kalėdinių nuolaidų jai ir dovanoja ne vieną tašką jau šiame pirmajame sete. Štai taip, Eglė padavė suktą padavimą, gavo patogų kamuolį tiesiog ir iš dešininių smūgių užaštrino ir laimėjo tašką. 7-6. Matome, Čekė iš kairės pusės stabiliai pataiko du kamuolius iš eilės ir Eglė nebesugeba pristatyti antrojo topso. Pagavo dėjo Eglė ant greito padavimo ir bet kiek rodo teisės, kad berods buvo tinklas. Pati Čekė parodė netgi ir sako, kad Irina Tomanovska atsisako to taško, ne? Taip. Abi sportininkas matė, kad buvo tinklelis, teisėjai nepastebėjo tinklelio. Matome, kad teisėjai... 8-6 turėtų būti, ar ne, taškas, nors... Bet nors... 8-7 įrašytas taškas, Eglį netgi. Ir 9-7. Tuo geriau mums, bet 9-7 dabar dėjo. Po šiokio tokio pasiaiškinimo Eglė gavo tašką, po to greitai prarado kitą. Ir Čekė arčiau pergalės. Matome, Čekė stipriai smūgiais gražina ir klysta mūsų sportininkė. 7-10. Tinklas. Na ir dabar svarbu sužaisti gerą pabaigą. 10-8, dar ne viskas prarasta. Dar ne viskas prarasta, taip. Reikia dabar Eglė susitvarkyti su Čekės padavimais. Ir nedaryti tų klaidų, kurias darė pradžioje setą. Atrodo šiek tiek ant savęs piktelėjusi Eglė, iš veido mimikos galima perskaityti, kad nusivylus dėl tų keletos klaidelių. Štai taip. Kągi? 11-8, bet bandysim antrą setą, kaip sakant, kovoti, stengtis ir žiūrėti, analizuoti, kur priešininkė žaidžia, į kurią pusę geriau, parankiau ir vykdyti trenerės nurodymus. Na, turint tokią trenerę kaip Rūtą Paškauskinę, tikrai galima išgirsti vieną kitą labai naudingą patarimą. Manau, Eglė padarys išvadas, na, reikia tikėtis, kad padarys išvadas savo ruoštų, taip pat ir Čekijos rinktinė, kurią treniruoja Pavelas Skirpecas. Nori sužaisti dar vieną gerą, sėkmingą geimą. O mes keliaujame trumpą reklaminę pertraukėlę. Šiaip geriausi pusryčiai burgeris. Bet ko dėl komentatorių nepadarys? Galėčiau ir veganas būti! Mezon internetas neribotas, kaip ir tavo norai. Geriausi pasiūlymai mezon.lt www.sport.lt Didžiausia sporto įrangos parduotuvė Lietuvoje. Žalia giria. Gyvybė iš Lietuvos gelmių. O mes grįžtame į stalo teniso kovas. Priminsiu, jūs stebite Europos stalo teniso moterų komandinio čempionato atrankos varžybas. Po moterų rinktinių pasirodymo jūsų laukia ir vyrų rinktinių mačas, tačiau tai jau vėlesnės eigos dalykai. O dabar antrasis setas, kurį pirmoji iškovotų taškų pradeda Katerina Tomanovska. Jį, priminsime, laimėjo pirmąjį setą rezultatų 11-8. Matėme vėlgi mūsų sportininkė nesusitvarkė su padavimu pirmoji ir dabar antroji taškų daro
daro nedovanotinę klaidą. 2-0 įsiveržė Čekijos sportininkai į priekį. Na, kol kas Eglei tų klaidelių ištaisyti nepavyksta antrojo seto pradžioje ir toliau jos ir toliau pilasi. Gaila, kad ne mūsų naudai tos klaidelės. Reikėtų Eglį užsikabinti ir pabandyti pakovoti, iš tikrųjų, nes sportininkai yra 190 pasaulio reitingo, Eglė 234 berods. Ir... Antra, taip, 232 vieta. Čia dabar jau tinklą pastebi teisėjai, taip, akivaizdus tinklas. Atakuoja Eglė. Oi, labai apmaudžiai Fuksą numeta Čekė. 4-1. Nepasisekė mūsų sportininkai. Praėjusio seto pradžioje matėme rezultatą lygų 4-4. Dabargi visiškai priešingai... Matome, nesusitvarko tiesiog ir su padavimais ir daros paprasčiausias klaidas Eglė. Šiokia tokia situacijos kontrolės praradimo situacija matome ir būtų gerai. Tikrai būtų gerai, kad Eglė grįžtų į savo įprastą ritmą. Taip, reikia užsivesti, bandyti, kabintis ir... Agresyviau žaisti, agresyvinti žaidimą, nes visą ką matėme, tai Čekė puolė ant Eglės, o Eglė klydo. Štai taip, Eglė išnaudoja savo gerą padavimą ir 5-3. Tie keli lyšylės laimėti taškai gali padėti ir perimti iniciatyvą. Svarbu nesustoti ant tos geros bangos. Vėlgi klaidelė. Rūta Paškauskinė labai neramiai stebė šią dvikovą. Vėlgi klysta Eglė. Manau, kad ir psichologinė įtampa tokia, kad praradome savo lyderį. Turėjo įtakos vat, šiam susitikimui, šiam visam komandiniam susitikimui. Ir... Taip, tu ruošiesi vienam, o visiškai viskas kitaip pakrypsta. O čia kiek klysta. Bet sportas yra sportas. Reikia kabinti, kovoti ir žaisti dėl kiekvieno taško. Ir... Nu, šiame sete taip yra, dar ne viskas yra prarasta, naip tol. Tai taip. Ir 7-5. Galimybė užsikabinti. Matome, du gražius top spinus padarė Eglė ir nepristatė kamuolį Čekį, nesusitvarkė su kamuoliuku. Vėlgi matome labai stiprų padavimą padavė Čekį ir Eglė nesugeba atpjauti kamuolio. Klysta vėlgi. Tomanovskos padavimas. Ir štai, Eglė atrėmė varžovę smūgį ir po to pati puikiai užbaigė. Dabar reikėtų išnaudoti Eglį savo gerus suktus padavimus ir atakuoti ant stalo, aš manau. Pažiūrėsime, kaip pasiseks. Štai taip, puikiai. Kaip ir sakiau. Kaip ir sakyto, ne tai Eglės padavimas ir varžovė neturėjo jokių šansų. 8-7. Atrodo, Eglė šiek tiek tvirčiau pastaruoju metu. Na, su lygtais mano labai, žodžiais. Labai gaila. Jau padavimus reikėtų paduoti. Dabar jau Čekė dviem tiksliais padavimais gali iškovoti antrąją pergalę. Wow. Kokia kova toliau gerai. Nutinko. Labai gerai. Na, vienas iš gražesnių taškų, manyčiau, šitą mačą. Abi sportininkės pasitraukė toliau nuo stalo, toliau nuo tinklo ir kovojo. Ir toje tolimoje dvikovoje Eglė Stuckytė iškovojo brangų tašką. 9-8. Matome Čekės labai sudėtingi padavimai ir Eglė ne pirmą kartą su jais nesusitvarko. Kokas nepergando, atrodo to. Antrajame sete vis dar nespėjo perkasti padavimų. Na, taip nespėjus galima ir pralaimėti jau pirmoje dvikovoje sausų rezultatų, tačiau tikėkime, 10-8. Na, ir dabar Eglės padavimai. Taip, kovoti ir lyginti rezultatą reikia, 10-9. Ir Eglė turi tų priemonių, kuriomis galima palaužti varžovę Katerina Tomanovską. Čia metas ir pačiai daryti mažiau klaidų, 10-9, dar vienas padavimas ir galimybė išlyginti rezultatą. Labai gaila. Neištraukė šito pjauto stipriai kamuolio Eglė ir 2-0. Kągi, buvo 11-8, dabar 11-9, šiek tiek intensyvesnė, gražesnė kova, šiek tiek geresnis Eglės žaidimas, tačiau dar vienas pralaimėjimas jau antrajame sete. Nesinori kalbėti, kad trečiasis setas viską ir nulems, belieka tikėtis, kad na, tas Eglės
progresas bus spartesnis ir geresnis jau trečiajame sete dvikovoje prieš Kateriną Tomanovską. Tikėkime, kad Eglė susikoncentruos, nedarys paprastų klaidų, kaip ir matėme, šito seto pabaigoje nepaduotas padavimas. Galėjo būti ir 9-9, bet to pasekoje turėjom 10-8. Ir reikia daugiau koncentracijos ir kovoti, kautis. Na, kalbėkime taip, Eglė turėtų pagalvoti apie pergalę čia, kadangi kitose dvikovose matysime Ivetos Vacinovskos ir Ugnės Baskutytės dvikovą. Ten tikėtis pergalės yra dar sunkiau. Ten tikėtis pergalės tikrai nenorime būti blogi pranašai, bet būkime realistai ir ten bus tikrai labai, labai sunku. Na ir Kornelija Rydliškytė su Ana Matelova taip pat jauna sportininkė iš Lietuvos kovos su labiau patyrusia sportininkė, kuri yra šimtuke. Na, žodžiu, ši dvikova galbūt iš tų visų, kurios mūsų dar laukia, yra realistiškiausia. Realistiškiausia, taip. Kurioje mes galėjome matyti lygų rezultatą ir tikėtis Eglės ir tikimės be abejo Eglės pergalės. Na, 0-2, dar ne pasaulio pabaiga. Tikrai stalo teniso pasaulyje tai nėra viską nulemintys skaičiai, tačiau reikia galvoti kažką jau dabar. O trečiąjį setą taškų pradeda būtent čekė po Eglės padavimo. Na, vėlgi, kaip ir minėjau, tokių klaidų daryti negalima tikrai. Matome susinervavusi mūsų Eglį ir pasiėmė minutės per trukėlę trečiojo seto pradžioje. 0-2, tokia pradžia, toks rezultatas ir kovoje iki trijų setų pergalių, na, kol kas negerai, kol kas tikrai negerai, negalime kažko tokio pozityvaus pasakyti, jau transliaciją pradėjome nuo blogų žinių, mes su Tonetu Domeika, stalo teniso žaidėjų, priminsime, negali Rūta Paškauskinė šiandien atstovauti Lietuvos rinktiniai, jis ir guliuoja su negalavus, yra mūsų rinktinės lyderė ir aukščiausią reitingą turinti žaidėja, kaip pati kalbėjo su Rimgaudu Balaiša, tiesiog mėto ją į šalis ir jeigu bandytų žaisti, Rūta tikriausiai nepademonstruotų nieko, ką galėtų būdama sveika pademonstruoti. Tikrai labai gaila, kad Rūta iškrito iš rikiuotės ir... Na, minutės per trukėlę, žiūrėsime, ar Eglei pavyko padaryti išvadas, pats laikas apie tai galvoti. Ir čia Katerinos Tomanovskos padavimai. Labai gerai, Eglė pradeda, neklysta, nedaro paprastų klaidų ir laimi tašką. 2-1 čekės naudai. Tęsimos tradicijos per savo padavimus prarasti taškus. Štai taip, Eglė pradėjo tašką ir aktyviai pradeda ir... 2-2. Čekiai nepavyko iš labai toli sugražinti kamuliuko į kovą. Taigi vėlgi lygybė. Geras Eglės padavimas, bet vėlgi matome čekė topsuoja ir Eglė nepristato kamulio. Savo padavimuose kol kas Eglė negali iškovoti ne vieno taško, būtent šiame trečiajame sete. Na va, prikalbėjai į gerąją pusę, 3-3. Dabar ruošiasi paduoti čekę Katerina Tomanovska. Vėlgi matome Katerina Tomanovska. Paduoda padavimą ir išeina iš karto iš antro kamuolio į ataką, o mūsų sportininkė daro klaidą, nepristato. Vėlgi schema ta pati, geras padavimas ir topsas. 5-3. Kol kas labai nedėkingas setas Eglei. Čekė paėmė abu savo padavimus, dabar metas atsakyti Eglei tuo pačiu, tačiau to padaryti nepavyksta. 6-3. Gaila, bet nepavyksta to padaryti. Ir Tomanovska artėja prie pirmosios savo bei rinktinės pergalės šiandien. Tačiau pati suklysta 6-4. Vėlgi matėme stipriai pjautas padavimas ir Eglė netmeta kamuoliuko. Labai geri padavimai čekijos sportininkas. Vėlgi labai geras servas. Toliau nuo tinklo, bet Eglė nesuklysta ir vėjasi čekia 5-7. Matome sportininkės, kas 6 taškus turi teisę paimti rankšlustį. Tuo ir pasinaudoja abi. Na, kol kas lietuvės šioje G grupėje yra be pergalių, pralaimėta čekiams ir serbiams. Tačiau net ir pralaimėjus šiandien čekiams ir iškovojus pergalę Serbijoje. Galima tokiu atveju patekti į aukštesnį championships etapą. Priešingų atveju lietuvės, jeigu liktų trečios, jo žaistų jau challenge etape.
Antroji vieta grupėje garantuoja papildomą atrankos etapą. Na, matome, Eglė aktyvino žaidimą trečio seto antrojoje pusėje ir lygina rezultatą 7-7. Dabar svarbiausia susitvarkyti su čekės padavimais. Super. Pasiseko, Fuksas. 8-7 Eglė priekyje ir laimėti 4 iš eilės taškai. Vėlgi, Eglė iš kairės pusės nesusitvarko su čekės top spinu. Dabar Eglė vėlgi reikia išnaudoti savo gerus padavimus ir atakuoti ir žaisti vabang, nes nebeturi ko prarasti. Štai taip. 9-8. Kol kas kalbant apie visų setų pabaigas, trečiojo seto pabaiga yra kol kas geriausia Eglė. Tikėkime, tokios tendencijos išsilaikys iki pat seto pabaigos. Vėlgi, apmaudžiai klysta, Eglė, apmaudžiai. Tokį kamuolį tokiu metu tikrai reiktų pataikyti. Pati nustebo. Viskas buvo gerai. Padavimas buvo geras, kamuolys aukštas ir tiesiog koncentracijos, manau, stoka. Na, iš puikios situacijos viskas keičiasi į lygį ir dar čekės padavimą. Taigi, vėlgi, mažai gerų žinių. Ir vėlgi, paprastas kamuolys atrodo. Klysta mūsų sportininkai. 10-9 match pointas. Kągi, nematėme kažkokių tai lygių skirtumų, buvo galima kovoti tikrai, nes visi setai 8-9-9 ir tiesiog pabaigas sužaidžia stabiliau čekė. Labai gerai. 10-10. Matome kabinasi tikrai, vis niekas dar neprarasta. Galima žaisti. Na, manau, tą įprastinį ritmą išmuša ir tos klaidelės, kurių tikrai nesitikė Eglė ir... Matome, sportininkė nuo širdžiai dėl jų išgyvena. Oi, gerai. Oi. Oi, koks taškas. Na, viskas atrodė, kad viskas ištaisiam, ar ne? Ištaisiam ir tikėjomės, kad čekė numuš kamuolį stipriai, bet jinai gražina ir tikrai Eglė galėjo imti šitą tašką. Tikrai. Na, tikrai lyg ne savo Eglė šiandien yra, ką padarysi. Ir vienas kitas keiksmažodis išsprūsta iš jos lūpų. Lygiai taip pat ir man būtų įsivaizduoju jos vietoje. Vėlgi, dėja stiprus pjautas padavimas ir turim pirmą mačą 3-0. Viskas. Čekės įsiveržė į priekį. Eglė Stuckytė pralaimi pirmoje dvikova kovoje tarp Lietuvos ir Čekijos sportininkių. Kova buvo atkakli, kova buvo... Įdomi, tačiau čekė Katerina Tomanovska iškovojo pergalę po trijų setų kovos 11-8, 11-9 ir 12-10 įveikdama Eglę Stuckytę. Tai buvo dvikova, kurioje mes galėjome tikėtis pergalės, tačiau Eglės žaidimas nebuvo sėkmingas, buvo nemažai klaidų, to netai gal kažką dar pridėtum. Na, sutinku su tavim, kad tikrai norėjosi daugiau koncentracijos ir norėjosi daugiau, kad mažiau būtų klaidelių, bet yra kaip yra ir laukiame antro mačo. Na, susitinka Ugnė Baskutytė ir Iveta Vacinovska. Taigi, Ugnė Baskutytė stoja į dvikovą su 8 metais vyresnė savo varžove, kuri reitinge yra na, daugiau negu 400 vietų aukštesnėje pozicijoje. Ugnė yra 495 reitinge, patenka į 500, tuo tarpu Iveta Vacinovska yra savo rinktinės lyderė ir geriausia. Savom komandos žaidėja 63 vietą reitinge. O mes keliaujame į trumpą reklaminę pertraukėlę. Šiaip geriausi pusryčiai burgeris. Bet ko dėl komentatorių nepadarys? Galėčiau ir veganas būti! Mezon internetas neribotas kaip ir tavo norai. Geriausi pasiūlymai mezon.lt www.sport.lt Didžiausia sporto įrangos parduotuvė Lietuvoje. Žalia giria. Gyvybė iš Lietuvos gelmių. Grįžtame į tiesioginį eterį. Priminsiu, mes esame Vilniuje, stebime Europos moterų komandinio čempionato atrankos varžybų G grupės kovo tarp Lietuvos ir Čekijos stalo tenisininkių. Pirmąją dvikovą dėja Eglė Stuckytė, mūsų kol kas geriausia šios dienos rinktinė žaidėja, kalbu apie reitingą. 232 vieta pralaimėjo savo varžoviai.
Katerinai Tomanovskai, kuri reitinge žengia šiek tiek aukščiau, 190 vieta serijoje iki trijų setų kovos, iki trijų pergalių. Eglė 0-3 nusileido varžovį, 11-8, 11-9 ir 12-10. Daugiau klaidų dariusi mūsų rinktinės atstovė turėjo pripažinti varžovės pranašumą, o dabar dvikova tarp Ugnės Baskutytės ir Ivetos Vadzenovskos. Na, kalbėjome jau su mano kolega Tonetu Domeika, kad šioje dvikovoje labai sunku tikėtis pergalės. Na, pasakysiu taip, labai nedėkingai galbūt savo valstybės rinktinės atstovėms, jeigu iškovotų pergalę Ugnė, tai būtų nemaža sensacija iš tikrųjų. Tai būtų, ir tikriausiai, manau, skambiausia. Didžiausias stebuklas ir kalėdinė dovana Lietuvai. Na taip, tačiau kalėdos stebuklų metas. Visko galime tikėtis, bet manau, pamatysime aišku lygių skirtumą va šioje dvikovoje, nes Ugnės reitingas, priminkime, yra 495, o Vaicenovskai yra 63. Būti šimtuke pasaulio, tai yra labai taip, labai aukštas lygis, o 63 vieta tikrai labai aukšta yra. Tačiau vėlgi žvelgime į šį reikalą iš kitos pusės. Sportas, taip, sportas yra sportas, reikia žaisti, žaidžia žmonės, ne robotai ir kamuliukas apvalus. Taip, visokių būna pasakymų. Tačiau Ugnė tikrai jauna sportininkė ir gali pasisemti patirties, ko jai ir linkime, o jeigu Ugnė konkurencingai pasirodys prieš labiau patyrusią varžovę, tikrai niekas nepyks dėl galimo pralaimėjimo. Taigi to ir linkime mūsų sportininkei, antroji dvikova ir netrukus išvysime Ivetos Vadzenovskos ir Ugnės Baskutytės susirėmimą. Taip, matome, dabar apšilinėja abidvi sportininkės. Iš dešinės pusės, apšils iš kairės pusės ir pradės susitikimą. Labai trumpai apie varžybų sistemą. Atrankoje į 2017 metų žemyno pirmenybes dalyvavo 30 moterų ir 30 vyrų komandų, jos yra suskirstytos į 10 pogrupių. Į Europos stalo teniso komandinio čempionato Championships divizioną iškops pirmasis vietas grupėse užėmusios moterų bei vyrų komandos. Trečiose pozicijose atsidūrusios ekipos pateks į Challenge divizioną, o antrasios vietas grupėse užėmusios rinktinės bus suskirstytos į 5 poras ir tarpusavėje žais namie bei išvykoje. Porų nugalėtojai keliaus į Championships divizioną, o pralaimėjusioms ekipoms teks žaisti Challenge divizione. Taigi priminsiu dar sykį, jeigu šiandien lietuvaitės nusileis čekiams, jos turės laukti Serbijos rinktinės pralaimėjimo Čekijai, dar vieno Serbijų pralaimėjimo Čekijams. Ir turės nugalėti Serbiją. Nuvykti į Serbiją ir nugalėti Serbės. O tada tikėkime, kad ir mūsų Rūta Paškauskinė bus sveika, bus geroje sportinėje formoje ir galės pasipriešinti su rinktinė. Matome, Ugnė pradeda aktyviai kovą ir 1-0. Štai koks Čekijos padavimas ir Ugnė jau neatremė. 1-1. Labai geras čekės padavimas. Stiprus pjautas kamuolys, trumpas į dešinį ir Ugnė klysta. Ties pirmoji padavimu. 2-1 čekės naudai. Matome, negalima tokio aukšto rango sportininkai duoti daryti top spiną. Reikia pačiam pradėti žaidimą. Dabar Ugnė sužaidė pasyviau ir 3-1 atsilieka. Atrodo, Iveta Vadzenovska nepasirengusi jokauti. Nepasirengusi jokauti ir žaisti 5 setų, manau, tikrai. Nori visą kuo greičiau sutvarkyti, iškovoti savo rinktinėje dar vieną pergalę, kuri dėja jau leistų pirmauti 2-0. O rinktinės kovoja iki 3 pergalių. Štai taip, Ugnė, antrasis jos taškas. Vėlgi geras padavimas. Patogiai priėmė lietuvę kamuolį, bet jisai buvo per aukštas ir čekė sportininkė top spinu laimi tašką 5-2. Šešidudėje Iveta Vadzenovska ir toliau tvirtais žingsniais artėja prie pergalės pirmajame sete. Matome, padavimas buvo parankus Čekijai, jinai su juo susitvarko. Matome lygių skirtumus Čekijai, kaip ir pirmasis setas turėtų gal sklysti ar daryti kažkokias smulkias klaidas, bet matome, jinai visiškai neklysta. Visi pirmi kamuoliai viskas ant stalo. Klaidų visiškai nėra, taip. Nėra jokių paprastų klaidų, nėra jaudulio ir tiesiog jinai
žaidžia, daro, ką turi daryti, tą ir padaro. Na, iš čia ir išlenda ta aukšta vieta reitinge, tikrai ne kažkoks atsitiktinumas ar sėkmės faktorius. Jeigu užimi tokį reitingo vietą, kaip ir kalbėjai Tonetai, tai daug ką pasako apie sportininkės lygį tarptautinėje arenoje. Ugnės padavimai. Tinklas. Bus kartuojamas padavimas. Matome, kaip gražiai susitvarko ir su padavimais tikrai aukšto lygio šitą Čekijos sportininkė. 10-3. Macenovska. Set pointas. 10-4 Ugnė dar pasiema taškelį. Bet matome, kad Čekija atsipalaidavusi, jis tiesiog eksperimentuoja ir žino, kad iš savo padavimo sužais. Taip ir yra. Tiksliai ir ant stalo ir 11-4 pirmasis setas Čekijos naudai. Na, žinoma, čia galima daug kalbėti apie tai, kad dar laukia keli setai, tačiau lygių skirtumas yra akivaizdus. Ir Rūta Paškauskinė matyt duoda kažkokį patarimą, ragina nenusiminti ir kovoti, nenuleisti galvos. O savo ruoštų Čekijos rinktinės treneris tiesiog matyt ragina Iveta Vacinovską atlikti savo darbą. Lygiai taip pat neatsipalaiduoti ir nejokauti. O Vacinovska, manau, tikrai nejokaus. Jis yra vyriausia savo rinktinė žaidėja, 30-metė. Kaip ir minėjau, 63 vieta reitinge ir varžybose Vilniuje jį pakeitė Renata Stripkova, kurią matė Lietuvos rinktinė Čekijoje. Ir Renata Stripkova nugalėjo Kornelija Ryliškytė tąsyk rugsėjo 27 dieną vykusiuose varžybose. Na, ir Nepasipriešino mūsų Rūtai Paškauskiniai. Taip, kaip matome, penktajame sete, taip, 10-12 atkaklėje kovoje Rūta penktajame sete Čekijoje nugalėjo Renata Stripkova. Pati Rūta Paškauskinė prieš šias varžybas tarp Čekijos ir Lietuvos kalbėjo apie Ivetą Vacinovską, kaip apie neparankę varžovę, kurios nėra įveikusi. Tačiau Rūtos ir Ivetos dvikovos mes šiandien neišvydome ir neišvysime. O dabar antrasis setas tarp Ugnės ir Ivetos. Matome, tikrai stiprių padavimų pradeda antrąjį setą Čekija. Koks greitis, koks gražus priėjimas prie kamuolio. 2-0. 11-4 buvo toks pirmojo seto rezultatas. Skirtumas toliau auga. Manau, kad stebuklo galime nesitikėti, galim palinkėti Ugniai, kad žaistų, tobulintų savo įgūdžius ir prieš tokią žaidėją, va, kaip 63 pasaulio raketė, yra garbė žaisti ir kaupti savo naudą, kaip sakant, iš tokių mačų ateity. Taip, nesvarbu, kokiu rezultatu pralaimėsi, ar tu iškovosi vieną, ar 4 taškus sete. Svarbu yra, na, kaupti tą patirtį, analizuoti savo žaidimą, ateičiai matyti tas rytis, kur dar gali tobulėti, pasisemti kažkokių gal net ir patarimų, pažiūrėti, ką varžovė daro gerai. Čia tikrai nėra blogas dalykas pralaimėti ir žiūrėkime ir į mūsų Rūtą Paškauskinę, kuri žaidžia būdama ir 39 metų. Manau, dabar jinai mėtis aukštus kamuolius. Nepavyko. Kleista Čekė. Nepavyko Čekė dar vieno aukšto kamuolio sugražinti. O Ugnė iškovoja antrąjį tašką. Kleista. Ugnė stiprių smūgių nepataiko. Na, bet Ugnė neturi ko prarasti. Jau matėme keletą labai gražių epizodų šiandien, taigi galime pasimėgauti ir pačių stalo teniso žaidimų. Oho. Štai matome, kaip skiriasi lygis ir koks greitis, kaip Čekė gražiai užeina su judakojom ir padaro stiprų topspiną iš dešinės. Labai gražiai. Tai. Labai gražiai, 7-3. Apie ką mes ir kalbėjome su tuo metu, kad Ugnė gali pabandyti, parodyti ir vieną kitą savo sėkmingą epizodą. Ir Ugnė tą parodo. Štai taip. Ir štai 7-4. Nuo labai prastos pradžios iki gana apylygio žaidimo seto viduryje, 7-4. Dar vienas kitas taškelis. Ir kodėlgi ne. Oi, labai patogus kamuolys buvo Čekijai ir
Jis persuko stipriai šitą kamuolį. 8-4. Manau, kad Čekija nedaleis kelių taškų į priekį ir viskas atvarkys, manau, dabar. Nepavyksta ugniai sugražinti kamuolio į žaidimą. Matome, Čekijos sportininkė žaidžia tokį gan vyrišką žaidimą, gan agresyvų žaidimą. Ir tikrai Lietuvos sportininkėm tikrai... Varžovai, kuris nėra parankus to žaidimas iš karto. Sunku atsilaikyti prieš tokį vyrišką žaidimą. 11-5, atsiprašau, 10-5 ir set pointai, 5 set pointai. Štai taip, 2-0. 11-5, praėjusio seto rezultatas 11-4, taigi bendras rezultatas kovoja iki 3 pergalių 2-0. Pirmauja Čekijos atstovė Iveta Vacinovska, priminsime, ji užima 63-ąją vietą pasaulinėme moterų stalo tenisininkių reitinge, tuo tarpu Ugnė Baskutytė yra 495-oji. Taigi meistriškumo skirtumas yra ir patirties skirtumas, na, tikrai, sakykime taip, jeigu nepraraja kol kas žioji tarp šių sportininkų, tačiau labai didelis atstumas ir Ugnė dar turi ne vienerius metus tobulėti, norint pasiekti tokį aukštą lygį, to ją ir palinkėsime, o netrukus mes išvysime trečiąjį setą. Taip, ir Iveta Vacinovska buvo ta žaidėja, kurią Čekijos rinktinė stiprinosi atvykstant čia į Vilnių. Nes, kaip minėjome, kad Čekijoje sužaidė 3-2 su Lietuvos rinktinė ir Vacinovska pakeitė Stripkovą. Taip, Čekijas labai rimtai nusiteikusios atvyko į Lietuvos sostinę kovoti dėl dar vienos pergalės. Nu, čia trečiasis setas, kuris, na, vėlgi nenorime kalbėti ir būti labai negatyvus, tačiau tikriausiai nulems ir antrosios dvikovos baigtį. Visuomet nesmagu kalbėti prieš savo šalies sportininkės ar sportininkus, tačiau paprasčiausiai kartais tokia yra situacija. O štai Ugnė kovojo, kamuoliukas laikėsi kovoje, tačiau... Čekijos sportininkė buvo tikslesnė ir laimėjo šitą pirmąjį tašką trečiąjį setą. 1-0. Na, iš tiesų būtų labai įdomu pamatyti Rūtos ir Ivetos Vacinovskos dvikovą. Tačiau... Nesikį jau apie tai kalbėjome, Rūta Paškauskinė, mūsų rinktinės lyderė, dėl sveikatos sutrikimo su negalavimo negali šiandieną atstovauti Lietuvos rinktiniai. Nepavyksta. Vėlgi matome, čia kiek aktyviai pradeda trečiąjį setą, nedaro jokių smulkių klaidelių ir renka taškus. Geri padavimai, geri topsai, gera kamuolio kontrolė ir klaidų, kaip matėme, beveik jų nematėme. Vienas, keturi. Tęsiasi Čekijos dominavimas. Tikrai labai gaila, kad mūsų rinktinės lyderiai iškrito iš rikiuotės ir negalėjome pamatyti ar šios dvikovos, kaip kad buvo Čekijoje 3-2 sužaidė lietuvės. Ir Čekijas į Vilnių atsivežė 200 žaidėjas. Matysime ir Ana Matelova, kuri varžysi su Kornelija Ryliškytė. Dar viena dvikova, dar viena panaši situacija, kaip ir ši, kurią matome dabar. Tarp Ivetos Vacinovskos ir Ugnės Baskutytės. Labai jauna Kornelija Ryliškytė kovos su 100 žaidėja Ana Matelova. Čia rezultatas 5-3, beveik įpusėjus trečiam setui. Nepavyksta ilgiau palaikyti kamuolį ant stalo. Kaip gražiai. Kaip gražiai agresyviai žaidžia. Taip. Agresyviai iš dešinės pusės viską padaro ir visiškai neklysta. Cenovska. 8-3, toks rezultatas. Fuksas buvo, mačiau. Taškas atitenka Ugniai. Buvo fuksas, taip, aš mačiau, bet teisėjai nematė šito fukso. 9-3. 9-3, taip. Kamuoliukas lietė stalo breuną. Atsiprašau, Čekį. Čekį priejo prie lietuvės ir paklausė, ar matė jinai šitą fuksą. Nes teisėjai tiesiog nematė ir užvertė tašką Ugnės naudį. Bet Ugnė pasakė, kad mačiau, taip, ir sako, thanks.
Ačiū ir išsilygino taškai, matome, vienas teisėjas neperverčia taškų. Tačiau tai nėra didelė esmė. 10-4, ar ne? Toks turėtų būti rezultatas. Taip. Kol kas du teisėjai rodo skirtingus. Bet tai nėra itin didelė svarba, manau, dabar match pointas. 10-5. Na, norėjo Čekė gražiai užbaigti šią dvikovą, tačiau nepavyko. Stipriai paduoto kamuliuko tiksliai nukreipti ugnę stalo vietą. O čia ugnė pati atiduoda pergalę ir galutinį tašką Čekiai Ivetai Vacinovskai. Kągi, dar viena Čekijos rinktinės pergalė antrojo dvikovoje ir rezultatas iki trijų pergalių tampa 0-2. Deja, lietuvių nenaudai Iveta Vacinovska susitvarko su savo jaunesne oponente Ugnė Baskutytė, taip pat ir pasisveikina su Rūta Paškauskinė, su kuria nekarta yra susitikusi įvairiose tarptautinėse varžybose. Kągi, mūsų laukia dar viena trečioji dvikova, netrukus Kornelija Ryliškytė, 13 metė. Mūsų Lietuvos, jauniausia stalo tenisininkė, jauniausia rinktinės narė. Ir Lietuvos vicečempionė kovo su Anna Matelova. Tai įvyks po trumpos reklaminės pertraukėlės. Šiaip geriausi pusryčiai burgeris. Bet ko dėl komentatorių nepadarysi? Galėčiau ir veganas būti! Mezon internetas neribotas kaip ir tavo norai. Geriausi pasiūlymai mezon.lt www.sport.lt Didžiausia sporto įrangos parduotuvė Lietuvoje. Žalia giria. Gyvybė iš Lietuvos gelmių. Mes grįžtame į Vilnių, toliau stebime Europos stalo teniso moterų komandinio čempionato atrankos varžybų tarp Lietuvos ir Čekijos rinktinių dvikova, trečioji kova ir Kornelija Ryliškytė susitiks su Anna Matelova. Šios dvi sportininkės jau buvo sykį susirėmusios tarpusavyje rugsėjo 27 dieną vykusioje dvikovoje. Tąsyk Anna Matelova 3-0 sausų rezultatų kovoje iki trijų pergalių nugalėjo jaunesnėje Kornelija Ryliškytė. Anai Matelovai 26 metai, reitingė ji užima 91 vietą, na, o mūsų Kornelijai Ryliškytei, vienai iš dviejų sestrų Ryliškyčių, yra viso labo 13 metų. Vilnietė Kornelija reitingė užima 479 vietą. Beje, savo kol kas dar netokioje turtingoje karjeroje Kornelija turi jau Lietuvos vicečempionės titulą iškovotą šiais metais. Na, manau, kad Kornelijai viskas prieš akis ir šitie mačai, šitie susitikimai atrankos varžybose prieš tokias pajėgės sportininkės kaip ši, Čekijos sportininkė ir tikrai neįkainojimo nauda ir tai puikus kelias į didelę sėkmę, į didelės pergalės, aš manau. Na, galima palyginti ir kitose, pavyzdžiui, net ir komandinėse sporto šakose, krepšinėje, jeigu matome stiprioje komandoje jauną talentą, iš karto džiaugiamės, kad tokie žaidėjai gauna progą debituoti, taip pat ir mūsų kitose komandose, jauni talentai pasirodantys aikštėje, taip pat sukelia mums džiaugsmo. Lygi tokias pat emocijas, na, jaučiu, daug kas jaučia stalo teniso pasaulyje, matydami Kornelija Ryliškytė Lietuvos rinktinė sudėtyje. Žinoma, tokių progų jai pasireikšti galbūt daug ir nėra, juolab, kad ir dabar situacija susiklostė taip, kad Rūta Paškauskinė negalėjo varžytis. Kornelijai atsirado galimybė ir štai. Man šilimas. Irgi teko matyti susidurti tokiu jausmu, kai brolis mano 14 metų taipogi buvo Lietuvos vicečempionas saugusi čempionate. Tai kažkas panašaus. Išties geri jausmai. Nu ką, kas ten žino, galbūt po metų kitų, galbūt po 5 Kornelija Ryliškytė jau vesi prieki Lietuvos rinktinė ir kalbėsime apie tai, kokia jauna sportininkė ji ir toliau yra ir kokia pajėgi. Matome, publika ovacijomis pasitinka šitą susitikimą, palaiko mūsų sportininkį ir tikėkime, kad viskas bus naudinga ir žaisime gerai.
nepavyksta iškovoti pirmojo taško. Matome taipogi vėlgi Čekijos sportininkė pradeda agresyvų vyrišką žaidimą ir iš abiejų pusių topsuoja iš kairės ir iš dešinės ir jinai nėra nusiteikusi atmetinėti kamuoliuko, žaidžia labai agresyviai. Gaila, Kornelijai nepavyksta persukti šitą kamuolį 2-0. Pabando ir Kornelija būti agresyvesnė, tačiau, žinoma, labiau patyrusi varžovė kol kas skaito savo jaunesnės oponentės tikslus, kėšlus. Gerai, labai gerai. Jaunoji sportininkė matome užsivedusi be jokio baimės jausmo. Drąsiai strikinėja, atakuoja, žaidžia. Tinklas, mačiau ir aš tinklelį. Taip. Kartoja čekia savo padavimą. Na, kaip tu galvoji, Tonetai, ar nebūna tokių situacijų, kai vyresnis oponentas gali ir neįvertinti to jaunesnio? Visada tai būna, visada yra sunkiau žaisti prieš jauno varžovą, nes tu automatiškai jo gali neįvertinti, o jaunasis varžovas, jis tik ir nori tau įgelti, tik ir nori, žaidžia kiekvieną tašką, nori užkovotą kiekvieną tašką. Taip, dažniausiai taip ir būna, automatiškai gaunasi toks neįvertinamas jaunesnio žaidėjo. Vienoje pusėje jaunystė, maksimalizmas, ambicijos, na, kitoje patirtis, meistriškumas. Ir tie faktoriai, žinoma, gali sumengti, jeigu neįvertinė savo jaunojo oponento. Kol kas Čekija yra aukšto lygio sportininkė, matome 91 vietą užima pasaulio reitingą ir jinai žaidžia savo žaidimą aštrų stiprų ir... Na, kaip ir Iveta Vacinovska net važiavo čia į Vilnių jokauti ir... Važiavo pasiimti pergalės, Čekijas labai rimtai nusiteikus šį vakarą. Taip, idealiai. Nesugražino stipraus kamuoliuko į žaidimą Ana Matelova. Ajajai. Vėlgi matėme, kaip ir visų čekių padavimai labai stiprus. Mūsų lietuvės nesusitvarko su čekių padavimais. Kaip aktyviai pradeda žaisti. Šaunuolė, Kornelija, šaunuolė. Viskas gerai. Viskas labai gerai. Taip. Stebėdami Kornelija ir Liškytę tiesiog matome Lietuvos moterų stalo teniso ateitį. Taip. Kiekvienas gražesnis epizodas yra su viltimi, kad tokių epizodų ateityje tik daugės. Taip, manau, taip ir bus. Beje, priminkime, kad ir Kornelija turi seserį dvynę, Emiliją Riliškytę, kuri moterų reitinge bent jau Lietuvoje šiek tiek nusileidžia savo seserį Kornelijai. Va, kaip gražiai sužaidžia Kornelija, šaunuolė. Tikrai azarto jo žaidime netrūksta. Taip, ir jinai drąsiai žaidžia ir persuko tokį stiprų kamuolį. 7-4. Štai taip, šaunuolė. Tai galime priminti, kad pirmoje dvikovoje tarp šių dviejų sportininkų Čekijoje Ana Matelova laimėjo savo setus 11-1, 11-5 ir 11-4. Dabar 7-5. Namų sienos irgi padeda. Taip. Ir visgi antrą mačą yra lengviau žaisti su to pačiu sportininku, vis tiek. Jau kažko gali tikėtis. Jau kažką matė, jau kažką žinai ir jau vis tiek ne pirmas mačas. Drąsiai žaidžia Kornelija, viskas tvarkoja, keletą klaidelį natūralu. 9-5. Ajajai, klaidelė, na... Nepavyksta, žinoma, labai jaunai sportininkai išvengti tokių klaidelių. Labai stiprus padavimai Čekijos sportininkai. Tikrai sunku jos priimti. 10-6. Na ir štai vienas toks skirtinis tikslas galbūt buvo ir pasiektas. Iškovoti daugiau taškų viename sete, negu jų pavyko iškovoti prieš Aną Matelovą Čekijoje. O dabar kol kas Kornelijos rekordas 6 taškai. Čekijoje daugiausiai buvo 5. Matome vėlgi agresyviai užpuola Čekiją ir... Laimė pirmąjį setą 11-6. Na, kaip ten bebūtų, pirmoji pergalė šioje dvikovoje Anai Matelovai, o mes keliaujame į dar vieną trumpą reklaminę pertraukėlę. Šiaip geriausi pusryčiai burgeris. Bet ko dėl komentatorių nepadarysi? Galėčiau ir veganas būti! Mezon internetas neribotas kaip ir tavo norai. Geriausi pasiūlymai mezon.lt www.sport.lt Didžiausia sporto įrangos parduotuvė Lietuvoje. Žalia giria. Gyvybė iš Lietuvos gelmių.
Mes grįžtame į Vilnių. Netrukus dar vienas setas kovoje tarp Čekės Anos Matelovos ir Kornelijos Ryliškytės 13 metės Lietuvos stalo teniso ateities vilties. Kornelija Ryliškytė pralaimėjo pirmąjį setą po, sakykime taip, įdomios kovos, kuri pademonstravo ne vieną gražų Kornelijos žaidimo epizodą 11-6. Na ir čia gausiai palaikoma Kornelija Ryliškytė. Tikėkime, kad antrasis setas bus naudingesnis Kornelijai ir... Ir dar sėkmingesnis, taip. Štai taip. Wow. Pradeda drąsiai. Aktyviai, drąsiai lipdama ant kamuolio Kornelija šaunuolė, 1-0. Vėlgi tos pačios laidos, kaip ir prieš tai buvusios, nes susitvarkome su padavimus čekių sportininkų. Puikiai Kornelija takuoja. Gražus taškas. Bus pats gražiausias taškas. Gaila. Labai gaila, kad pramuša šitą kamuolį Kornelija. Bet ir toliau, jaunoji sportininkai tiesiog išlaiko tą tokią rimtį susikaupimą, matome, nepasiduoda emocijoms. Ir toliau susikaupusi kovoja. Labai gerai, labai viskas gerai. Labai sudėtingi kamuoliai ir iš tikrųjų sunku persukti tokius kamuolius, bet Kornelija viską daro teisingai, trūksta tik truputį sėkmės. Na, net keista sakyti, Ana Matelova yra dvigubai vyresnė negu Kornelija Ryliškytė, tačiau, žinoma, ir tas amžiaus skirtumas trukdo Lietuvaitį išsilaikyti ilgiau kovoje, kuomet yra ilgas taškas. Tiesiog labiau patyrusi sportininkai ir užimanti aukštą vietą pasaulio reitingai ir iš tikrųjų jaučiasi ir lygių skirtumas. Ir... Bet kaip ir šnekėjome, kad tai labai didelė nauda mūsų jaunai sportininkai. 5-1, toks rezultatas. Na, atrodo, ir Ana Matelova nebelinkusi jokauti. Pirmajame sete Kornelija iškovojo 6 taškus ir tai galbūt net ir nustebino šiek tiek nemaloniai pačią Ana Matelova. Labai gerai, gražiai ant stalo sužaidžia Kornelija ir laimė antrąjį savo tašką antrajame sete. Labai gerai, vėlgi sužaidžia į kairę pusę ir Ana Matelova nepasiruošus iš kairės pristatyti buvo šitą kamuolį. Tikrai, sirgaliams turėtų imponuoti Kornelijos ryštas, drąsa. Vėlgi matėme nesusitvarkę su padavimu priešininkės. 7-3. Na, vėlgi, tos pačios klaidos, apie kurias ir kalbėjai, to ne, tai tiesiog labai sunku susitvarkyti su varžovių padavimais mūsų lietuvaitėms, neišskiriant ir Kornelijos. Čia dar vienas puikus pavyzdys. Bet Kornelija turi laiko dar pasitaisymams, treniruotėms ir manau, kad kelių metų eigoje susitvarkys ir galės apylygiai gauti su tokio lygio sportininkėmis. Štai, puikiai. Dabar čekė specialiai mėtis aukštus kamuolius, padaryti žiūrovom gražesnį tašką. Na, kol kas gražu žiūrėti. Labai smagu, kol kas gražiausias taškas šiandien ir jo šeimininkė yra nekas kita, o Kornelija Ryliškytė. 9-4. Vėlgi, trečioji klaida, skaičiavau specialiai klaidas, nes tris kart nepriėmė padavimą. Antrajame sete Kornelija. 10-5. Na, bet 5-6 taškai tikrai yra pakankamas taškų kiekis, žaidžiant prieš tokio aukšto lygio sportininkę kaip Ana Matelova. Viskas baigėsi ir antrasis setas. 11-5 toks yra jo rezultatas. Pirmojo seto rezultatą mes jau nekartą reklamavome. 11-6, taigi dabar šiek tiek mažiau taškų Kornelijos kraityje. Ir kągi, netrukus trečiasis setas. Na ir trečiasis setas gali nulemti pabaigą šitam mače tarp Lietuvos ir Čekijos sportininkių.
Labai trumpai priminsime, kad kol kas sausai Čekės pirmauja, visose setuose iškovotos pergalės Eglė Stuckytė buvo nugalėta Katerinos Tomanovskos rezultatu 3-0, lygiai tokiu pat rezultatu Čekijos rinktinės lyderė Iveta Vacenovska 63-oji raketė pasaulyje sugebėjo įveikti Ugnė Boskutytę. Taigi bent vieno iškovoto seto garbė liko tik Mūsų Kornelijos Riližytės rankose. Jauniausiai, talentingiausiai sportininkai. Rūta Paškauskinė, šiandieną priminsime, nes iki kartojame, tai šiandieną negali atstovauti rinktiniai. Na taip, su Rūta tikėtis vieno kito laimėjimo būtų tikrai buvę galima, juolab, kad ir Čekijoje. Būtent Rūta Paškauskinė iškovojo dvi pergalės Lietuvos rinktiniai. Tiesa, tai ir būdavo visada taip tikimosi, kad Rūta iškovos du taškus ir kažkas vienas ir kažkas ir kažkam reikdavo to vieno lemimo taško. Dažniausiai būdavo tikimosi, kad Eglė Stuckytė žaisdama ant trečio numerio, ant silpniausios varžovės, lipdys tą trečiąjį tašką. Prasidėjo trečiasis setas tarp Kornelijos Riliškytės ir Hanos Matelovos. Vienas vienas. Paduoda čekį. Dar viena kova toliau nuo tinklo. Šį kartą Kornelijai nepavyko aukšto kamuolio gražinti į varžovės stalo pusę. Vėlgi matome, kaip ir Vacenovska Matelova neklysta, nedaro smulkių klaidų, viskas ant stalo ir tiesiog labai sunku žaisti prieš šitas dvi sportininkės. Tai jos tiesiog neklysta, vat kaip ir matome, jis galėjo suklysti, bet jis tiesiog nedaro klaidų. Kornelijos padavimas. Štai kaip stipriai sužaidžia dešininių to spinų. Matelova. Beje, vieną jauną sportininkę atsivežė ir Čekės, tai yra Zdena Blaškova, 15-metė, užimanti 309-ąją vietą pasaulinėme reitinge, beje, užimanti ir 21-ąją vietą reitinge tarptų sportininkių, kurioms yra iki 15 metų. Galimas daiktas Blaškovai šiandieną nepavyks pasigrumti su viena ar kita lietuvaite. Jeigu Ana Matelova dabar iškovos pergalę trečiajame sete, Čekijos rinktinė iškovos ir pergalę bendrame rezultate 3-0. Greičiausiai, kad taip ir bus, kaip ir matome dabar, 7-1. Štai kokiu flipu sužaidžia Čekija, net sirgalį net galėtų paploti už tokį epizodą iš tikrųjų. Na, atrodo, trečiajame sete Ana Matelova yra pasiruošusi parodyti visą savo meistriškumą. Labai agresyviai, labai tiksliai žaidžia. Čekijos sportininkė, jeigu pirmuosiuose dviejuose setuose matėme vieną kitą jos klaidelę, dabar jį to nedovanoja ir žaidžia užtikrintai iki pergalės solidžių skirtumų. Na kągi, ir matome match pointas. Nepavyko 11-1 iškovoti pergalės Čekijai. Tiesa, pati Čekija padovanoja tašką Kornelijai, o ne Kornelija jį iškovoja, sakykime taip. Čekė vėlgi bėga nuo stalo ir mėto vadinamus balionus. Štai taip, persuko kamuolį ir pasiima trečiąjį tašką Čekė. 3-0. 3-0 ir kovoja tarp Lietuvos ir Čekijos rinktinių, taigi šiandieną lietuvaitėms nepavyko iškovoti ne vienos pergalės. Čekės triumfuoja, na, teisybės dėlį dar kartą turime priminti, jog šiandien Rūta Paškauskinė negalėjo atstovauti Lietuvos rinktiniai. Jis reguliuoja, jos sveikata streikuoja, todėl sunku buvo tikėtis pergalės, galbūt kovoja tarp Eglės Tuckytės ir Katerinos Tomanovskos. Žvelgiant realistiškiau, mes galėjome tikėtis bent jau vieno seto. Taip, vieno laimėto seto, galbūt ir pergalės geresnių atvejų, tačiau šiandien Eglės Tuckytėj nepavyko pademonstruoti tikslesnio žaidimo. Kaip ten bebūtų, Lietuvos rinktiniai dar ne viskas prarasta, ji ir toliau tęsia kovo dėl patekimo į Championships etapą. Tiesa, norint tą pasiekti, Lietuvos rinktiniai jau kovo 7 dieną Serbijoje reiks nugalėti Serbijos rinktinę, kuriai buvo pralaimėta Vilniuje rezultatu 3-2. Taip. Taigi 3-1 pergalė Serbijoje, lietuvaitėms leistų iškovoti antrąją vietą ir tęsti kovą atrankinėse varžybose. Na, aš noriu paspausti dešinę savo kolegai komentatoriaus pakėdėje, Tonetui Domeikai. Ačiū, Tonetai, kad apsilankėjai. Ačiū tau, Ryti.
O mes susitiksime jau kovoje tarp Lietuvos ir Portugalijos vyrų stalo teniso rinktinių. Šiaip geriausi pusryčiai burgeris. Bet ko dėl komentatorių nepadarysi? Galėčiau ir veganas būti! Mezon internetas neribotas kaip ir tavo norai. Geriausi pasiūlymai mezon.lt www.sport.lt Didžiausia sporto įrangos parduotuvė Lietuvoje. Žalia giria.